Laidą pristato žurnalo Žmonės. Laidoje visi mes žmonės. Ar lengva būti tėvais pagal grafiką? Yra labai griežtos taisyklės, kada, kokiomis valandomis, kiek laiko tėvai gali praleisti su savo vaikais. Man tiesiog paprastai moteriškai buvo sunku, tu esi viena. Grįžau į Lietuvą skirtis. Ne, skirtis ir su viena mintim aš turiu pasimti vaikus. Būtinai turiu auginti vaikus aš pats. Yra etapai, kad gyvenime reikia kartais išbūti tiesiog. Kad reikia kovoti už šeimą, aš taip nemaniau. Mano vaikai tą sąskaitą už tas skyrybas man kada nors išrašys. Žiūrėkite pirmadienį 19:30 tik per TV3.